Смогнем мы четыре дня. Kaip girdite, pirma dalis viens, antra dalis su nykščiu, greitesnė atnesas per rodą. Ir baigiam akcentus su visais ir gaunasi. Šitą ritmą dažnai tenka groti dainose, kada pirma dalis ritmo. Vienas akordas, antra dalis jau yra kitas. Arba gali būti dalinam ritmą dviem akordam, o paskui akordas pilnas. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.